Pomytė sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Kantalin. Lengvumas sulig kiekvienu žingsniu. Šiandien laidoje, kaip užkirsti kelią storosios žarnos vėžiui ir nesusirgti, Kauno rajono gyventojo Zita dabar jau žino atsakymą. Kaip susijęs nuovargis ir ilgalaikis stresas su pilvo skausmais, Vilnietės Aušros kova su dirgliosios žarnos sindromu. Kauno rajono gyventojo Zita po kelerių metų įkalbinėjimo atliko testą bei kitus tyrimus ir iš gydytojų išgirdo bauginantį verdiktą – trečios stadijos žarnyno vėžys. Stipri moteris ryštingai nusprendė nepasiduoti. Aš pagalvojau, jeigu aš verksiu kiekvieną dieną, ar aš įkankinsiu savo šeimą, ar ką, mano to geriau nebus. Pagalvojau ir galvojau. Reikia tą savo vėžiuką laikyti savyje ir su juo susidraugauti. Storosios žarnos vėžio diagnozė jau jinai nėra lygų mirties nuosprendžiui. Mes tikrai esam pakankamai pajėgus dar pakovoti ir kuo anksčiau diagnozuota liga, tuo geresni gydymo rezultatai ir lengvesnis gydymo kelias pacientui. Medikai tvirtina, kad žarnyno vėžį galima užkirsti kelią, jeigu visi kuo anksčiau pradėtų tikrintis, kai dar nieko neskauda. Lietuvoje turim apie 20% sąlyginai ankstyvo vėžio, tai yra pirma stadija. Yra keli niuansai. Pirmas niuansas yra tai, kad žmogus nejaučia ir nekreipia dėmesio. Specifiniai simptomai atsiranda jau trečioje ir vėliau, kaip taisyklė. Profilaktinių tikrinimų taip pat neina žmonės daryti. Kitose šalyse žymiai didesnis procentas eina ir daro šitos slaptus testus ir ieško. Būtent va šitie slapto kraujo tyrimai jie gali pagerinti situaciją, bet jie pagerina gal ne tiek dėl vėžio pačio, kad labai ankstyvos, bet iki vėžinio daugiau randa. Tai va, tas yra dar geriau negu ankstyvas vėžys. Jeigu mes nenorime susirgti, reikėtų atsigręžti ir pagalvoti, ką darome klaidingai. Visų pirma, tai žinoma, peržiūrėti savo gyvenseną, kad būtų pakankamas fizinio aktyvumo kiekis. Jeigu žmogus serga nutukimu, turi šią ligą pasigydyti, pasiekti, kad šita liga būtų remisijoje. Jeigu žmogaus racionas yra skurdus skaidulomis, skurdus augaliniu maistu, tai vis tik tai turėtų pergalvoti savo kasdieninio raciono lėkštės turinį. Kitaip tariant, vis tik tai augalinės kilmės maisto mes turim valgyti taip, kad jisai sudarytų bent jau 2/3 raciono. 2015 metais Zita atėjo į polikliniką atlikti slapto kraujavimo testo. Jokių simptomų, nieko, aš ėjau pagal programą pasitikrinti žarnyną. Nu va, ir tada pas mane iš karto jau rado 3 stadiją. Nu va. Ir tada kreipiausi aš į klinikas, papuoliau pas gerą chirurgą. Tai va, 2 kartus išoperavo. Paskui buvo chemija buvo ir buvo spindulinė. Nu ir turėjau 3 kartą operuoti, kadangi nesilaikė man ten. Tas viskas, buvo viskas nuimta, viskas, bet turėjau vėl paskui uždėti kitoj pusėj. Nu va ir viskas gerai. Žarnyno vėžio simptomų laukti nebūtina, nes dažnai jie iš vis nepasireiškia. Savo praktikoje esu mačius atveju, kaip ir jau išplitęs 4 stadijos storosios žarnos navikų sergantis pacientas neturėjo jokių skundų. Iš tikrųjų, skundai labai priklauso ir nuo pačio žmogaus jautrumo, kiek jis į save įsiklauso, kiek jis pastebi kažkokius pokyčius vykstančius organizme. Pirmieji vėžio stadijose simptomai būna labai nežymus. Pirmoji realiai tai labai retai gali būti, ypač jeigu yra ten tiesiosios žarnos ar gaubtinės žarnos tolimosios dalys, išeinamosios jau, kur jungiasi. Ten gali būti kraujavimas, kad ir nedidelis, pasireikšti kaip simptomas. O realiai simptomai yra žarnų nepraeinamumo reiškiniai. Tai kada jau žarnos spindis turėtų būti šiek tiek susiaurėjęs, kad žmogus jaustų ar spazmus, ar raižimus. Tai yra šita pusė, kuri yra kairė.
O dešiniai pusė dažniausiai yra simptomai tie, kurie siejami su maža kraujystė. Bet maža kraujystė irgi dažniausiai vystosi tada, kai yra didesnė stadija. Tai navikas turėtų būti bent jau peraugęs gleivinę iki raumeninio sluoksnio. Jisai gali būti antros stadijos. Nes jeigu limfmazgiuose yra metastazės, bus antros stadijos, bet jis vis tiek jau turi būti didesnis. Simptomus duoda jau didesni navikai. Bet kuriame amžyje siekiant užkirsti kelią susirgti storosios žarnos vėžiu, rekomenduojama nelaukti simptomų, o paprasčiausiai atlikti slapto kraujavimo testą. Gera žinia yra tame, kad storosios žarnos vėžys 90% atvejų vystosi iš ikivėžinės būklės. Ir šis procesas yra pakankamai ilgas, jisai trunka nuo 5 iki 10 metų. Ir tai yra tas langas, kada pacientas pasitikrinęs profilaktiškai galėtų ne tik kad anksti diagnozuoti ligą, bet netgi jos visai išvengti. Tai ir yra matematiškai paskaičiuota, kad didžiausias pikas storosios žarnos vėžio atveju buvo apie 60-uosius metus, todėl ir ankstyvos diagnostikos programa startuoja dabar nuo 50 metų. Mūsų Lietuvoje, jeigu mes kalbame apie ankstyvą diagnostikos programą, tai visiems pacientams virš 50 metų yra siūlomas slapto kraujavimo testas išmatos. Jeigu jis yra kartojamas kas 2 metus, jeigu jis yra neigiamas, tai viskas tvarkoja, mes dar 2 metus, po 2 metų vėl jį kartojam. Jeigu jis yra teigiamas, tokiam pacientui yra siūloma atlikti kolonoskopiją. Nes slapto kraujavimo testas, jis nerodo onkologinės ligos, jis rodo, kad reikia pasitikrinti. Po trumpos pertraukos žiūrėkite, kodėl kas trečio žmogus Lietuvoje turi serga disbioze? Kaip susigražinti žmogaus kūno ir psichinės būklės pusiausvyrą? Vilnietės Aušros patirtis. Intensyvus gyvenimo būdas, žalingi įpročiai, miego stoka, netaisyklinga mityba daugeliui žmonių kelia nuovargį ir ilgalaikį stresą, o ilgainiui ima alinti organizmą ir trikdyti imuninę sistemą. Tad kaip suprasti, kad jau metas sustoti ir pasirūpinti sveikata? Medicinoje žinoma, kad didžiausias imuninis organas yra žarnynas. Žarnynas yra lygiai toks pat svarbus ir netgi svarbesnis faktorius, negu mums reikia sekso. Nuo streso viskas stoja, viskas nepraeina, visiems kažkas tai darosi, raižo pilvą. Dirgliosios žarnos sindromas yra priskiriamas smegenų, virškinamojo trakto, ašies reguliacijos sutrikimų ligų grupiai. Išprovokuoti ligą gali stresas. Dažnai girdima dirgliosios žarnos sindromo diagnozė iš tikrųjų nėra pats baisiausias nuosprendis organizmui, bet jis išveda iš pusiausvyros žmogaus kūno ir psichinę būklės, trukdo kokybiškai gyventi. Manau, kad su tuo susiduria visi, tik tai per mažai apie tai kalbama. Aš tą pastebėjau pati savyje ir savo vaikuose. Paprasčiausiai sutrinka miegas. Ir tada, kada tu atsiguli į lovą, pas tave viskas burbuliai pilve. Ir ne tai, kad burbuliai, bet tau dar ir raižo. Ir tada ta nemiga, jinai tęsiasi dar ilgiau. Kada tavo organizmas nefunkcionuoja taip, kaip tu nori, žinoma, kad tu jautiesi nepatogiai. O jeigu tu nepatogiai jautiesi, tu jautiesi blogai. Nes gyvenimas yra tam, kad tu jame jaustumeis gerai. Ponia Aušra daug metų praleidusi Švedijoje ir Prancūzijoje ilgokai nesuprato, kas vyksta jos organizme ir kad tam tikrai signalais jis prašo pagalbos. Kadangi man teko nemažai gyventi užsienyje, aš tiesiog pradėjau lyginti mūsų žmonės. Aš manau, kad vien dėl to, kad mes viską esam įpratę priimti, taip turi būti, taip yra natūralu. Ir mes neieškom tų tokių išeičių. Aš pastebėjau dar vieną dalyką, kad labiausiai viskas sutrinka, kada tu esi strese. Tai yra svarbu. Tai yra labai svarbu. Žiūrėti, ką valgai, ir žiūrėti, kaip tu vis dėlto, kaip tavo virškinimas veikia ir kaip tu tuštinies. Dirgliosios žarnos sindromu serga dažniausiai darbingo amžiaus žmonės, dėl ko labai nukenčia ir jų gyvenimo kokybė, dėl patiriamų įvairiausių simptomų, pradedant spazminiais, raižančiais pilvo skausmais susijusiais su tuštinimuose, o tuštinimasis gali būti tiek viduriavimas,
tiek vidurių užkietėjimas, taip pat ir ryškus pilvo pūtimas dar papildomai eina ir su žarnynu nesusijęs simptomai. Tai ir didesnis nerimo pojūtis ir gali būti ir depresinė nuotaika, arba netgi depresija diagnozuojama. Taipogi šita liga būna, kad persidengia su kitomis virškimo trakto ligomis ir tas simptomų diapazonas išsiplečia. Tai yra ir su funkcinė dispepsija, jeigu persidengia, tai mes dar papildomai turėsime ir pilnumo, ir sunkumo, ir nevirškinimo jausmą. Jeigu persidengs su refliukso liga, tai mes atitinkamai turėsime papildomai refliukso simptomų. Su tuo žarnynu kenčia labiau moteriškoji lytis. Nėra nei baubas, nei liga. Tai yra sutrikusi galvos smegenų ir žarnyno inervacijos pusiausvyra ryšys. Tokia liga, ne liga, kuri nustatoma iš principo pagal diagnostinius kriterijus, tai yra ir maistinio netoleravimas, tai yra skrandžio bakterijos diagnozavimas ir gydymas, tai yra gliuteno ar kitų maisto produktų netoleravimo išaiškinimas. Pagrindinis simptomas yra iš tikrųjų skausmas ir jis turi būti lydimas kelių dalykų, tai yra sąsaja su tuštinimusi, tai yra arba pasikeitęs dažnis arba forma ir palengvėjimas yra po pasituštinimo. Rečiau, kada pasunkėja simptomai pasituštinus. Dirglios žarnos sindromas su viduriavimu arba su vidurių užkietėjimu. Arba gali būti miksuotas variantas ir toks ir toks. Alternatyvi medicina šitoje vietoje tikrai labai padeda. Be abejonės dirgliosios žarnos sindromui gydyti labai svarbi yra ir mityba. Probiotikai čia vienareikšmiškai yra reikalingi, nes sergant dirgliosios žarnos sindromu mes turime nedidelio laipsnio uždegimą, padidintą visceralinį, taip vadinamą vidinį jautrumą, kada net nedidelis tam tikros medžiagos kiekis jau sukelia mums kažkokius negerus reiškinius ir mes turime pasikeitusią mikroflorą, mikrofloros disbiozę. Tai probiotikų įvedimas yra reikalingas ir netgi labai padeda ir padeda tiesioginė prasme, mažina, prisideda prie uždegimo mažinimo ir plus mums padeda suformuoti, paformuoti išmatas taip, kaip reikia. Jeigu viduriuojam, tai mums pamažina viduriavimą, paformuoja tas išmatas, o jeigu atvirkščiai mes turim vidurių užkietėjimą, mums papurena, tas išmatas ir mes lengviau pasituštinam. Čia reiškia mikrobiotos pusiausvyros atstatymas ir paskui jau organizmas pats savaime pasireguliuoja taip, kaip jam reikia. Mikrobiota yra bakterijų, virusų, grybelių, parazitų ir pirmuonių visuma. Kiekvienas žmogus turi unikalią tik jam būdingą mikrobioto sandarą, kuri įprastomis sąlygomis yra gana pastovi. Tačiau atsiradus stipriam stresui, nesubalansuotai mitybai, vartojant kai kurių vaistų mikrobioto sudėtis pasikeičia, atsiranda disbiozė. Tuomet pradeda plėstis patogeniškų ar tokiais tapusių mikrobų kolonijos. Būtent bakterijos gyvendamos žarnyne sudaro tą apsaugos barjerą, tą pusiausvyrą, neleidžia sąlyginai patogeniam ir patogeniam bakterijom išvešėti ir užbujoti. Tai to jos palaiko tą tinkamą ir terpę žarnyno. O žarnynas yra, kas yra? Tai yra kanalizacijos vamzdis, tai yra mūsų šalinimo sistema, tai kurioje taip etapiškai nuo paties maisto pradžios virškinimo iki išeinamosios angos. Ir yra barjeras, kuris apsaugo mūsų kraują. Mūsų gyvybė. Tuštinimąsi galim pareguliuoti, parinkdami arba prebiotinės skaidulos ir pridėdami probiotikus. Tai kai mes atstatom tą mitybą, tai mes gerai pradedam maitinti savo mikroflorą ir tada jinai pradeda džiaugtis. Žinoma, kad taip, tai toks dalykas. Mes vis tiek funkcionuojam, tai mes visi, ką suvalgom, mes turime išvalyti organizmą. Man buvo ir manau, ne taip trumpai, kiek atsimenu, tai buvo toks jausmas, kad tu putiesi nuo oro. Tas toksai, kad tu atrodo, na, ta prasme, mes galim stebėti, ką mes valgom, ar ne? Bet buvo tokie etapai gyvenime, kad atrodo, kad, nu, okei, dabar aš nieko nevalgysiu.
dabar aš gersiu vandenį ir tu vis tiek putiesi. Ir tu nebežinai, ir atrodo, kad tavo ir kūno formos netokios, ir tu visą laiką tokia išpūsta vaikštai. Taip, kad naudojant probiotikus, šitų dalykų tu išvengia. Viskas vyksta tyliai, viskas vyksta ramiai. Tai yra, na, labai džiugu. Po trumpos pertraukos žiūrėkite sveikatos kodo televitriną, kurioje rasite atsakymus į klausimus, kodėl kintančią kojo būseną Vilnietė Zita nurašydavo nuovargiui, kaip gydyti venų varikozę, kad neprireiktų operacijos, kaip išvengti erekcijos sutrikimų, atgaivinti libido, išlaikyti santykius su gyvenimo partnere, masažuotojo Tomo patirtis. Kodėl Aušra kasdieną naudoja gerasias bakterijas ir kaip tarpusavyje susiję dirglumas ir nuolatinis stresas. Pomėtėjas sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Kantalin. Lengvumas sulig kiekvienu žingsniu.